Mėlina-geltona ta organizacija. Veikia jinai ten kažkur jau keturi ar kiek daugiau metų. Taip. Veikia. Pakankamai senai. Vienas darbuotojas. Vienas darbuotojas. Rekvizito LT domenimis. Vienas darbuotojas direktorius. Ponas, na, nu, neminėsim pavardės, nesvarbu. Buvęs švedijos karininkas. Jis pats ne vieną kartą yra pasakęs, kad surinkta, na, nu, daug. 14 milijonų Taip. ar kiek. Tai dabar, kad 14 milijonų išleisti. Net ir bankiniais mokėjimais. Net, nu, reikia daug pavėdimų pasirašyti. Taip. Vienas darbuotojas. Ranka turėjo nuskaustyti. Vienas darbuotojas. Dabar jau prieš, prieš savaitę ir prieš dvi atsirado antras. Jau dabar du yra. Bet visą laiką buvo vienas. Viena iš Lietuvos buhalterių auditorių asociacijos vadovui savo facebookėje parašys, kad jokių ataskaitų šitos organizacijos mokesčių inspekciją negavus. Tai jeigu nėra ką slėpti, nu, tai tas vienas darbuotojas, nu gal gali ataskaita pateikti. Gal žmonėtai jau prastumė dar ir šitoms? Gal ir kitoms prastumėms? Nes, nes mokesčių išleidimo. Yra kita organizacija, kur irgi dabar ten vy, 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 vykdo reklamos kampaniją ir irgi renka milžiniškas lėšas ir giriasi, kad labai daug surinkos, stiprus kartu. Kiek darbuotojų? Kiek laiduojatusi, ne? Taip, kiek mm. darbuotojų? Pusantro? Vienas. Vienas. Vėl vienas, vienas. vienas darbuotojas. Mm. Vėlgi. Sumos milžiniškos. Taip. Bet viskas šventam reikalui. Ir Taip. žmonės šventi. Tai kaip dabar? Nu, klausimų užduoti negalima. Ne. Nes jeigu užduosiu klausimus, nu, tai esi priešas. Taip. Remi Putiną. O gali išlysti Valinskas ir sakyti, va, su tuo nedraugaut, su tuo nedraugaut, su tuo nedraugaut. Be abejo. Ir, ir baisu. Taip. Ir tada žmonėms baisu, nes žmonės kažkaip tai rimtai reaguoja iš šitų pat suku tokius išsišokimus ir nes juos paviešina, ten Delfis paviešina, ten vėl gali palipina, aš žinai. Mani situacija Lietuvoje primena to, to, tokį dalyką, kai aš ten nu, dar paskutinėse mokyklos klasėse, tai čia reiškia buvo 82-83 metai. Ten tėvai prenumeravo literatūrinę gazetą, buvo toks laikraštis ir jis ten turėjo tokį paskutinį puslapį. Ir Visi ten pusiau humoras, pusiau nehumoras buvo ir ten toks kaip anegdotas buvo spausdintas, kai žmogelis leidžiasi eskalatoriumi Maskvos metro ir ten nu, tokia stambi moteriškė oranžinė lėmenė. Į tenai pastumė, apriekiam maždaug, kad tu ten išvėpęs iš, iš kerėplę ir taip toliau ir, ir panašiai ir ten iškeikė dar triaukščiai žodžiais. Ir jisai sako, nu, jisai sako, nu, palaukit, nu, ten draugė mielą, nu, toks buvo krepinys Sovietų sąjungoje, kad už ką jūs čia man taip. Ir, kit, ir prieina kitas žmogelis, jį taip pat patraukė, už rankas sako, ne, neprasidėk, pas juos valdžia. Tai vat, jų valdžia. Jų valdžia, mhm. nu, pas juos aš tiesioginį vertimą padariau, mhm. unik uni vlasti, kaip sakoma, aš išverčiau, kaip prisimenu, ką skaičiau. Tai bet iš tikrųjų mes turim dabar Lietuvoje tą pačią situaciją. Taip. Mes turim tą pačią situaciją, kai... Nėra jų valdžia. Žmonė, bet bet reikia... Žmonės bijo. Mes šiandien. Jie bijo kažkam pasisakyti. Žmonės bijo, visi, bet, bet daugiai, mes šiandien susirinkome. Šiandien. Taip. Prie, kad paaiškintų žmonėm, kad jų bijot nereikia.